Dabar pabandysime galbūt kaip šachmatais padėlioti tos įvairias situacijas su žaidėjais, o paskui aš turiu mūsų trenerį asistentą Beną Matkevičių ir mes norėtume kažkur dar paskui video parodyti, jeigu bus galimybė šį čia. Ką mes darom, kad dar geriau būtų jums suprasti, kaip mes skautuojam, kaip mes rodom, kas yra blogai komandoje, kas yra gerai, yra parinkti momentai, kur mes gerai ginamės, kur blogai, kur problemos, kad būtų kažkas tai daugiau informacijos. The way this presentation is going to go, now the coach would like to take the players here, use them a little bit in a way like a chess figures, move them around and show them what the offense is doing, how they're trying to play, what kind of defenses at which point, and if technical abilities allow, we'll try to show some video where we'll use the assistant coach Benas Matkevičius, who's going to show more live situations, how they scout, what they see, how they evaluate the situations on national team. Aš norėčiau dabar vyrukus, vieną kamuolį, dvi komandas, ateikit. Vieną kamuolį, nereikia jums nieko. Sakykime, nu, baltis tokit gintis, juodi pulsi, mes bandysim juos išdėstyti. Dabar pradėsiu, kas jums visiems viskas labai aišku, nuo klasikos, ką mes norime. Sakykime, pati sunkiausia situacija, kur visi nori kažkokio įgauti pranašumo, kada žaidžia pirmas ir penktą poziciją, pick and roll. Pradėsim nuo viršaus, mes vadiname va šitą vietą, kaip čia, on the top, viršuje, visą šitą erdvę, kurią, jeigu žaidžia pirmas ir penktas, daugumoje atveju, klasika, mes norim stipriai atakuoti. Aš nekalbu apie tas situacijas, kada pick and rollas pastatytas per aukštai, aš nekalbu apie tą situaciją, sakykim, kada vienas žaidėjas blogas metikas, ar ten dar, sakykim, kad visi yra geri žaidėjai, gali ir įmesti, ir papasuoti, ir sužaisti iš po krepšio ir taip toliau. Reiškia, prioritetas mano komandoje, aš norėčiau, kad tai būtų stipriai užatakuojama. Dabar penktos pozicijos žaidėjas stato užtvarą. Ir kai stato užtvarą, dabar mes pakalbėsim apie tas situacijas, kokias mes turim. Jeigu šį čia pastatyta normali užtvara, geriam atsume, žaidėjas su kamuliu gali įmesti, mes norim stipriai atakuoti. Kartais čia būna, reikia dideliam stebėti, kartais būna situacijos, kai jisai per aukštai užatakuoja ir jį sumuša per vidurį. Tokiu atveju mes rekomenduojame savo žaidėjams prie užtvaros būti greitesniems kažkiek tai ir būti bent vienoj linijoje su statančiu užtvarą arba net išeiti pusę žingsnio į priekį, kad to neįvyktų. Ir mes visą laiką reikalaujam, kad mano trys žaidėjai įsidėstytų kaip į aikštę. Žaidėjas, kuris turi pasitikti kertantį žemyn, kuris statė užtvarą, jis turi jį sustabdyti. Žaidėjas, kuris sumažina atstumą kažkiek, bet nepalieka laisvo. yourself where he's providing a lot of help, at the same time not forgetting about this player on the wing. Aš dabar nekalbu apie trappingą, kada jie labai stipriai atakuoja ir mes visus atkertam, bet aš kalbu tokį stiprią pagalbą ir grįžimą atgal. Right now we're presenting not doubling, not trapping defense, but really high, strong, aggressive help. When there is a trap, the other teams really deny the first pass. Jūs visi žinot šitą situaciją, šitas žaidėjas eina į pirmą pasą, paprastai geriausia, aišku, dengti liniją kampinių, jisai turi pakilti kažkiek aukščiau, daryti atstumą su tuo žaidėju, visi tą žinot. Ir, sakykime, jie kerta, pasitinka kūnų. Kada dabar didelis grįžta? Didelis grįžta ir visada tada, kada gynėjas arba pagauna kamuolį, arba pradeda daryti žingsnį atgal. O užtenka jam grįžti atgal. Ir dabar šiuo atveju, kada jau kamuolys metamas į kraštą, jis eina į pirmą pasą, jis grįžta prie savo, nebėra erdvės, grįžti prie savo, sumažinę atstumą, žingsnis į 3 sekundžių zoną. Čia yra klasika, jūs tą visi žinot ir aš tik šiaip kalbu. When the ball is swung, when the ball is released from the playmaker's hands, every single player goes back to the players that they started to defend. This is really classical situation, everyone must be knowing this situation. Čia galima tik tai išskirti tuos atvejus, kaip išdėstyti šitie žaidėjai. Aišku, yra geriausia, kad ketvirtos pozicijos žaidėjas stabdytų su kūnu ir grįžtų, bet taip visą laiką nebus ir komandos slepia tuos dalykus. Sakykime, jie išdėsto, kad ketvirtos pozicijos žaidėjas yra vienas šitam krašte, o 2 maži yra kitoj pusėje. Eikite, atakuokit pick and rollą. Kad kažkas ateitų į pagalbą, vėl jie turi įsidėstyti vieną liniją būtent iš mažesnių. Kad didelis žaidėjas turėtų pranašumą prieš jį. Šiaip mes šiuo atveju kalbamės abudu ir visada reikalaujame, kad mūsų didesnė žaidėja, sakykime, trečios pozicijos, kuris yra trečios pozicijos, leistųsi žemyn, o šitas žaidėjas eitų į šoną, kuris eitų į pirmą pasą. Antras dalykas, mes tada reikalavom iš mažo žaidėjo kažką stabdyti kaip galima aukščiau. Aš jau nebekalbėsiu apie tos dalykus, kad ten mes turim stipriai patakuoti, dengti kamuolį gerai, kad pasai nebūtų tokie patogus. Nu, čia jūs visi viską tame žinote. Ir vėl tas pats grįžimas atgal prie savo žaidėjų. Dabar, aišku, būna išskirtiniai atvejai. Mes, sakykime, jeigu kalbam apie mūsų rinktinę, mes turim brolius, mes turim Javtoką, kurie šitą užatakavimą daro labai gerai. Arba jeigu Matejūną pastatom į 5 poziciją. Bet mes turim ir Valančiūną, kur mes nenorim, kai jis stipriai atakuotų. Ir norim, kaip galima jį daugiau išlaikyti viduje. Ir jis nėra ta žaidėjas, kuris labai gerai stipriai atakuoja. Tada mes žaidžiam ant viršaus silpną gynybą. Tai yra pavojingesnė, bet, sakykime, su komandom, kur žaidžiam, kur daug atletiškų žaidėjų, prancūzai ar dar kažkas, mes nenorim labai išsiplėsti, nenorim, kad jie turėtų persvarą po krepšių. Dabar ta silpna gynyba yra tokia. Mes... Another option when Jonas Valančiūnas is on the court, the coach has preference not to bring him out so high up, and it's not so great in hard early hedge there, especially against the very athletic teams like France and similar teams like that. The preference of the coach is to keep the big man, player like Jonas, closer to the basket, closer to the paint, and not have disadvantage of the other athletic players in other positions. So they use more dangerous defense, more weakened defense, and the name of it is weak, and that's what we're going to present. Paprasčiausiai jį geriau čia turėti, su savo rankomis, su savo šuoliu, su savo atletiškumu. Tai mes žaidžiam silpną pagalbą, mes nebebambinam, dažnai žaidėjai sumaišo. Silpną pagalbą visi suspaudžia kažkiek jie gali aikštelę, kontroliuodami savo žaidėją, o, sakykime, užtenka tau šitiek suspausti aikštelę. Ir visą laiką vyksta silpna pagalba. Prie užtvaros, jeigu yra kamuolys ir kampas, jisai nepraeina tos linijos, jam jau nereikia. Jisai, vat, prašau, laukia, kol žaidėjas grįžta ir eina prie savo žaidėjo. Lygiai taip pat šitas žaidėjas, stebėdamas, kas vyksta, vieną pėdą viduj, susilpnina žaidėjo nuslinkimą žemyn ir grįžta prie savo žaidėjo. Kartais būna, aišku, klaidų pasitaiko, kada jau šitas žaidėjas užbambina kažkiek ir grįžta prie savo žaidėjo. Nu, jisai turi skaityti žaidybinę situaciją. Kaip ir sakau, ta situacija yra pasyvesnė, pavojingesnė, pakeičiama stiprioji ir silpnoji pusės ir yra daug sunkiau gintis. Here in this situation, the coach corrected me, the defense is called soft help, where the big man center doesn't cross the three-point line. He meets the player alone, only protects him, only holds him, as long as the playmaker can come back to his man. The other players, recent players, they provide help, but in a softer sense, not as much to the paint, maybe one foot on a paint side. And the more dangerous situation here, that it's so easy for an offensive team to switch strong side, enter the ball to the weak side, where the strong side switches from left to right. Aišku, išimtinais atvejais, kada didelį nėra geri metikai, mes galim naudoti dar trečią gynybą, didelis keičiasi su dideliu. Sometimes when the big men are not great shooters, some defense is being used where big men switch their defending players. Bet kaip paprastai Europoje ketvirtos pozicijos žaidėjai yra geri metikai, todėl tai ne visada mes naudojam. Išskirtinais atvejais. Dabar eisim prie pick and roll'ų šone. Vėl gali būti kampas, gali nebūti kampo. Gali ketvirtos pozicijos stovėti kampe, tai labai svarbu, gali čia, jis gali būti metikas, nemetikas, nuo to labai daug kas priklauso. Aišku, mums paprasčiausia, kad ketvirtos pozicijos būtų žaidėjas priešingoj pusėj kampe, kad jisai būtų šičia visada pasiruošęs padėti, bet taip nebus, nes komandos specialiai to nedaro, kad problemas padaryti gynybai. would be easier when I position four players in the opposite corner, then the big man can really provide a lot of help, and not so many difficult mismatches take place. But the teams purposely try to change the alignment to make the defense more difficult. Kaip aš ir sakiau, prioritetai pas mus čia aukštai stipriai atakuoti arba su Valančiūnu silpna pagalba. Krašte pas mus prioritetas stipriai atakuoti arba leidimas į galą. Mes... Dabar, jeigu mes čia stipriai atakuojam ir daugeliu atveju gynėjas turi eiti per viršų, tai krašte mes leidžiam gynėjui pasirinkti, bet kokius, taip sakykime, 70% jis turi eiti per apačią. Mes bijom tų prasiveržimų, bijom stiprios ir silpnos pusės susikeitimų, bijom įsiveržimų ir paskui kamulio numetimų kur nori. Nėra taip lengva kiekvieną kartą po driblingo iš krašto į vidurį sumušus driblingą atakuoti krepšį, taip kad jis pasirenka, tu eini arba per viršų, arba per apačią ir vėl mes turim tą klasikinį žaidimą. Mūsų paskutinis žaidėjas visą laiką turi padėti. Tu tik tai sumažini šį čia atstumą, nes jeigu šitas žaidėjas padidinės kertančiam, čia bus laisvas metimas, mes šito nenorim stiprioj pusėj. Vėlgi, du žaidėjai kalbasi, didesnis iš jų mums geriau, kad bambintų. Bloga gynyba, kai abudu sulenda į vidų ir čia labai greitai pasuojamasi, nieko nepasaugoma. Kaip jau minėjau, bloga gynyba, jeigu čia mes neužatakuojam gerai kamulio su rankomis ir labai eina greiti pasai. Bloga gynyba, jeigu jisai silpnai atakuoja ir jį pramuša. Čia, matot, kas gaunas, jeigu ateina. Dabar didelis eina, jisai už nugaros, jeigu jisai pakyla. Tas pasikeitimas, jisai ant auto, aš nelabai noriu, nes vis tiek šitas žaidėjas yra už nugaros. Dabar kas čia pasitinka, labai lengva numesti visus kampus. Yra puolėjui labai daug pasirinkimų. Todėl šį čia turi būti arba stipriai užatakuota, arba, kaip vėliau kalbėsim, leidimas į galą. Gali būti tokia situacija, kad visi trys kitoj pusėje įsidėstė kažkur žaidėjai ir, sakykime, vėlgi, kur yra ketvirta pozicija, ar jisai paskutinis ir ateina. Principė mes reikalaujam, kad žaidėjas, jeigu iškerta iš kampo į kitą pusę, kai jis visą laiką kažkur stengtųsi pasilikinėti ir žiūrėti, kaip vyksta tas pick and rollas. Mums užtenka dviejų žaidėjų atlikti po to pilnai rotacijai ir grįžti prie savo. Then the instructions are for the foreman to be more concerned about the ball, really stay on the strong side and not follow his player to the weak side. And coach really feels that two players on the weak side have enough time and speed to rotate and slow down the ball until everybody recovers. Vėlgi, mums būtų geriausia situacija keistis didelį su dideliu, jeigu tai manoma, jeigu nėra labai geri metikai. Another quite useful situation the coach likes to use where the big men are not good shooters to switch. 4 picks up 5, 5 picks up 4. Sakykime, šiuo atveju, jeigu jisai kerta žemyn, mes užtrepinam, eina perdavimas, jis atsimuša ir grįžtam prie savo žaidėjų, pirmą pasą. Mes vėl turim savo žaidėjus, kas mums yra geriausia, bet pavyzdžiui, gali ketvirtas stovėti tenai. Iš pat pradžios per pick and rollą. Nusileiskit žemyn. Įskirtiniuose momentuose mes reikalaujam tokią keitimuose, kad jis eina žemyn, pilnos rotacijos, užatakoji. Ir mes, jeigu jis geras metikas, mes darome pilną rotaciją, bet šiuo atveju ketvirtas grįžta į kampą, tu prie savo žaidėjo, ketvirtas grįžta į kampą. Jie jau turi pranašumą kitoje pusėje, nes mes suvedėm jau greitesnį žaidėją, sakykime, su lėtesniu. The guy from the corner rotates on the wing, 5 goes back to his player, and position 4 defender has to pick up the player in the corner. This is a little bit of a vulnerable situation because the defense allows a quicker wing player to be defended by a slower forward. Mes paprastai stengiamės, kad čia būtų ketvirtas, trečias, tie paskutiniai žaidėjai, kurie bambina, jūs po to video pamatysite. Ideally, coach tries to align the defense in a way that on the second line of defense, on the bottom, close to the baseline, position 3 and 4 are the ones that providing help. And later in the video, it will be shown how it's done. Ir šito žaidėjo yra labai svarbu atkreipti dėmesį, kur eina kamuolys. Position 4 player has a very, very important duty to really see where the ball is going. Sakykime, jeigu čia ketvirtas yra ir mes sutarę žydom, ateina pasas ir mes nebijom, mūsų ketvirtas, penktas pakankamai didelis, šiuo atveju jis netgi gali grįžti atgal prie savo ir mes paliekam šitaip. Jeigu kamuolys eina į kitą pusę, jau tu turi rotuoti, tu turi stebėti. Todėl jisai turi labai kalbėti, kas vyksta, tiesiog pasakyti, kad spės sugrįžti. Nes mūsų penktas nespės grįžti. Aišku, jeigu aš jau sakiau, jeigu nėra geri metikai, mes galim keistis didelį su dideliu. Jeigu negeri metikai, jeigu prasti metikai, tada didelis su dideliu gerai keičiasi. Reiškia, mums aišku visada geriausia, kai šitaip yra, bet kartais bus, kad grįž mažesnis kažkoks tai, sakykime, trečios pozicijos žaidėjas šičia, kamuolys ateis pas didelį. Šiuo atveju mes turim trepinti. ir mes žinom rotaciją. Yra trys variantai. Atsitrauk atgal. Mes tengiamės, kad kamuolį gautų arba safety man, kaip jis vadinasi, atsitraukiam iš karto atgal, provokuojam tiesiog, tada mums lengviausia grįžti prie savo žaidėjų. Jeigu eina perdavimas ten, visi labai lengvai mes grįžtame atgal prie savo žaidėjų. Mes labai nenorim perdavimų, sakykime, pasikelk aukščiau dar ant viršaus, o šitam žaidėjui. Nes šį čia sulakstyti, kada ateina stiprus perdavimas, praktiškai neįmanoma, iš kampo laisvas metimas. Todėl šitas žaidėjas ypatingai turi dengti va šitą liniją. Aišku, gerai gultis rankomis ant kamulio. Mes nebijom pasų į kampą, nes tada vėl persislenkam, jisai išeina prie paskutinio žaidėjo. Dabar pas mus yra, kaip aš sakiau, gynyba. Arba mes stipriai atakuojame, arba leidžiame galą. Yra du principai. Pagrindė. Mes tengiamės išėjimus iš daimonto, arba kada didelis eina statyti nuo žemo ūso užtvarą, mes stengiamės leisti galą su penktu. Kada ateina ankstyvas pick and rollas iš transitiono, mes stengiamės užatakuoti. This is the idea of which defense is used when the transition offense is happening and the teams play early pick and roll, the screen comes from the top of the key, then the hard hedge defense is generally used. Nu, vėl čia kokie pas mus yra žaidėjai, kaip žaidžia. Mes nebijom susikeitimų ant perimetro, sakykime, su ketvirtas su antru, trečiu, mes nebijom susikeitimų. Mums geriau susikeisti, bet nepraleisti lengvo laisvo metimo. Also, instead of the five, other players need to switch and rotate positions 1, 2, 3, 4. The coach prefers that over easy shot to our own basket. Ir dar vieną situaciją norėčiau pakalbėti apie taip vadinamus ragus. Daug kas vadino, kad ketvirtas, penktas aukštai ir abu kampuose. Ir užtenka geros užtvaros. Ir labai sunkiai sudėtinga situacija su jo kirtimu. Vėlgi klasikinis variantas yra, kad ketvirtas turėtų padėti, jisai turėtų pakilti ir tu rotuotum į kampą, nes kažkaip tai mes turim apsiginti tą vidurį. Grįžki savai. Mes vėl, jeigu sakiau, iš krašto į vidurį mes laikomės principo stipriai atakuoti, iš pick and rollas iš vidurio į kraštą mes laikomės principo silpną ataką. Vėlgi tas pats, kampas, kamuolys, neperžengi šitos linijos ir visi grįžtam, padarom krūvą ir grįžtam prie savo žaidėjų. soft, help defense is generally used. The corner guy, the strong side needs to be denied. The help side really needs to be the paint to crowd the paint. Kol kas nėra gynybų išrastų, kad 100% pasiginsi. Skaičiuojam, tą atlieka Benas. Sakykime, 10 kartų ginamės taip, 10 kartų ginamės taip. Kuri pas mus geriau dirba, tą ir pasirenkam varžybų metu. For example, 10 times you defend one way, 10 times you defend the other way, sees what kind of protection offensive teams get from each defense, and then the preferred defense shows in the benefits of the players and the team. Čia vėlgi mes nenorime įsikeitimų, galimi keletas variantų tos gynybos, kaip jau minėjau, viena silpna pagalba ir grįžtam prie savų žaidėjų. So the soft help defense is used most of the time. Galima stipresnė pagalba ir rotacija su ketvirtu iš silpnos pusės. When the soft help defense is used, after the guard recovers, everybody goes back to their man. At a few other times there is a possibility that a little harder help, at which point the 4 picks up 5 and 5 goes back to 4. The switch between big man happens. Jeigu ketvirtas, penktas panašus, ne per geriausi metikai, į ketvirto pusę mes irgi galim žaisti silpną pagalbą, kadangi penktas kažkiek uždaro vidurį ir grįžti prie savo žaidėjų. Arba arba galima čia didelį su dideliu vėlgi, pakankamai situacija tokia, arba jeigu visi labai geri žaidėjai, jeigu mes turim problemų ir neturim problemų ketvirto gynyboje ant perimetro, mes paprasčiausiai keičiamės, kada ketvirtas labai geras metikas. Ir tada darom pasikeitimus, jeigu jis eina į vidurį. Čia pirmos pozicijos, sakykime, žaidėjas iš karto jį priimi. Čia pats mažiausias, sakykime, pirmos pozicijos žaidėjas. Kada bando kitas pacentruoti, mes keičiame su jo kraštą, jį išvarom visiškai kraštą pirmos pozicijos gynėją. Kol jie perveda kamuolį, kol ką mes turim puikiai daug laiko susikeisti atgal. Jeigu, čia gal, kad jiems geriau matyti, ateikit jūs, matau, pirmos pozicijos. Nesvarbu, ateikit, mažesni. Sustokit vėl į ragus dar kartelį. Gerai, dabar mūsų ketvirtos pozicijos žaidėjas nėra geras gynėjas ant perimetro, bet jų pozicijos ketvirtos žaidėjas geras metikas, mes susikeičiam ir kada jie bando jį atakuoti, ten paprasčiausiai būna tokia situacija, vat penktas, sakykime, nusileidžia. Now the situation presented where the defensive form is not a good defensive player and the offensive form next to the coach is a great shooter. So the switch takes place and we are vulnerable where a playmaker is looking really to attack the weaker form, weaker defensive player on defending the ball. On perimeter. Tokiu atveju šitas žaidėjas duoda komandą ir jisai grįžta dvigubina. Iš karto paskutinis pakyla, stipriai pakiliai paliekia na žaidėją, uždvigubina, kada žaidėjas pagauna kamuolį, tada tavo grįžimas prie paskutinio, nes greičiausiai pervedimas, jau jau šiuo atveju jisai išeidinėja. Okay, the rotations are demonstrated where the defensive playmaker sends a signal to his teammates where he goes for a trapping the ball, and once he picks up the ball, the wing side of the wing comes back to our shooting offensive format, and then the big guys rotate. The center goes to cover the corner for the tries to fire. Na ir paskutinė, kaip jau minėjau, leidimas į galą, kada, sakykime, mes matom, pakyla žaidėjas nuo ūso, jisai turi laiko, lieka kokie 3 metrai. Jeigu mes prieš tai reikalaujame žaidėjų kalbėti, užtvara kairė, užtvara dešinė, reiškia, kada mano žaidėjas į kamuolį visada turi pasisukti ir nukreipti žaidėjai į užtvarą. This signal means to the on-ball defender. This means that the on-ball defender needs to force the player with the ball to the screen. Sakykime, ateina man užtvara, aš normaliai ginuosi prieš jį, jisai man kalba užtvara dešinė. Aš žinau, kad man ateina užtvara iš dešinės, aš iš karto nukreipinėjau užtvarą, kadangi iš šono į vidurį mes galim stipriai užatakuoti. Here is presented the demonstration of the thing this way. The coach defending the ball properly in his right alignment. This is the moment when he hears screen right, he automatically forces the player to go to the player's left, to the screen, and this way it's easier to cover the hard aggressive hard hedge defense. Šiuo atveju leidimas į galą, jis nebesako užtvarą, tik tai šaukia į galą. Very different communication happens at this time, where the preferred defense is to force the player to go baseline. Iš karto jau užsimi vietą, iš šoną, iš šoninę liniją. Dabar didysis žaidėjas nebeatsako už šitą žaidėją, jisai atsako už tą prasiveržimą. Čia vėlgi yra varianta, yra kampas, nėra kampo. Čia vėl yra variantas metikas, nemetikas. Nemetikas, jis gali pasaugot grįžti prie savo žmogaus. Metikas, mums reikalinga rotacija arba kažkoks ten geras pasaugojimas. Nu, čia maždaug yra pagrindiniai tie variantai, ką mes naudojam, išskyrus tuos momentus, kur ten kažko individualus, kur sudaromas atskiras visiškai planas tom varžybom. There are also some special situations with some special players where very different, very specific plan is made to stop a particular player. If that's not the case, then these are all the ways to defend the different pick and rolls. Yra kokių klausimų? If anyone has any questions, please come forward. The question was what happens when the playmaker passes before comes the handoff. Situation from the horn. The question that the coach will try to answer that. Kada mūsų prioritetas iš rankų pick and rollas, kad didelis žaidėjas turi gerai užbambinti ir mes einam visą laiką daugumoj per apačią. The preferred defense, the preferred choice to defend, the big man needs to bump his player as high as possible. Aš užbambinu ir jeigu yra pavojinga situacija, kada jis išeina ant metimo, aš jam padarau tarpą. Mes stengiamės šitaip gintis. Jeigu per toli, aš galiu žaisti tą body up, kuris rėmėsi, eina man per apačią. Yra pakankamai sunki gynyba, bet mes bijome situacijų štai tokių, kada ateina didelių greičių žaidėjas, sakykime, eina iš apačios, jisai parodo, kad pasuos, aš čia lyg tai pasaugau, jisai pasisuka ir nusivaro. Tada jau du žaidėjai autė ir jie gali daryti su manim, ką nori, jeigu tasai žaidėjas pakankamai neblogai valdo kamuolį. Ateik. Prie šitų situacijų visą laiką labai svarbu, kaip šitą žaidžia iš vis prie pick and rollo su kūnu. Mes turim šitą problemą žaidimo su kūnu. Bet jeigu, sakykime, jis iš paskos, atiduos kamuolį, vis tiek aš kažkada turėsiu kažkiek pasaugoti. Ir dabar jau šitas žaidėjas 2 prieš 1 yra mums bloga situacija. Dabar iš karto noriu pasakyti, kad bus mūsų blogų ir gerų gynybų. Sakau, ne viskas pas mus labai gerai. Mes specialiai parinkom tokių situacijų, kad bus, kaip sakant, ir to, kad negalvotumėt, kad viskas labai gerai. Čia bus ir iš šių metų, ir iš pernai metų. Kaip ir jau sakiau, krašte mes tengiamės stipriai užatakuoti, žaidėjas jau grįžta, jau didelio nebereikia ten per daug vaikytis. Tai, kai jūs klausėt, didelis davė kelią mažam. Ir dabar antras didelis pasiruošęs. Žiūrinti, kur pasą, pasikeis didelis su dideliu. Čia buvo gera situacija, kada ketvirtas saugojo. Nesulenda į 3 sekundžių zonas, saugo savo žaidėjus ant perimetro. Ir klausimas, kaip greitai mūsų didelis grįžta prie savo žaidėjo. Kaip jau minėjau, pavyzdžiui, su broliais Lavrinovičiais, su Javtoku mums žymiai geriau žaisti stiprią pagalbą ir grįžimą, rotaciją, negu leisti broliams gintis po krepšių. Važiuojam. Iš viršaus iš... Čia ziperį žaidžia, galima sakyti, aukštai. Vieną užtvarą mes norim, kad stipriai atakuotų. Nežiūrint to, kad eina iš vidaus į šoną. Vėl mūsų ketvirtos pozicijos žaidėjas pasiruošęs užbambyti. Dabar tik tai buvo abejonė. Didelis grįžta ir kadangi jis jau pasimės, grįžta prie didelio žaidėjo. Dabar yra, šitam žaidėjui yra labai sunku. Jeigu du žaidėjai ant perimetro, jisai visada žino, ką daryti, jisai bėga į pirmą pasą. Jeigu yra situacija, kad vienas iš žaidėjų kerta po krepšių, mes pasirenkam apsaugoti 3 sekundžių zoną, palikdami laisvą metimą. Dėl to Jonas Mačiulis kažkiek abejoja. Bet dabar jisai mato, jau grįžo brolis, jis turi grįžti prie savo žaidėjo. Vėl žaidžiamas tas pats ziperis, užtvara aukštai. Dabar šį čia brolis kaip visada gerai atakuoja, bet galėjo įskaityti situaciją, čia buvo slypas, nebuvo geros užtvaros. Here you can see that playing the same play, and as the screen was about to take place, the Lavrinovičius brother is providing good hard help, but little read was not that great because the screen didn't really take place. There was just before the screen a slip down by the big man. Nėra gera situacija šito žaidėjo, jisai turi būti kažkiek giliau padėti viduriniam. Currently now in the video you see the weak side. Guard being too close to his man and not enough in the help side. Vėl mes suratavom, grįžom prie savo žaidėjų. And you saw as the ball was aggressively stopped, this bought enough time for everyone to retract to their players. Dabar čia buvo iš vidaus į šoną. Top pick and roll to the side. Ir kodėl mes nenorim stipriai atakuoti? Todėl, kad jeigu šitas žaidėjas geras pasuotojas, 2 ant 1 ir čia matot lieka 4 ant 3. Bet šį čia mes žaidžiam gynybą didelį su dideliu. Mes žinome turbūt, kad šitas žaidėjas nėra geras metikas, ką jis ir parodo, iš karto pradeda driblinguoti. Čia šita situacija, kada tai, ką aš kalbėjau, jeigu vėluoja didelis ir gerai neužtrepina šitoj vietoj, pakeičiamas stipris ir silpna pusės. Matote, kai... Kaip sunku šitam žaidėjui yra padėti vidurį ir grįžti prie savo žaidėjo, nes praktiškai čia yra vieno paso kelias. Visi perdavimai yra vieno paso kelias, ko mes labai nenorim. Every player is 1 pass away, at which is not enough time to rotate. Šį čia mes žaidžiam su prancūzais, jūs matote, ir mes nenorim įsiplėsti. Here a little bit different scouting, playing against France, Aišku, kad žaidėjas, ant kurio mes skiriam daugiausia dėmesio, mes tengiamės jį užatakuoti gana gerai, bet vėluoja antras žaidėjas. Vėl mes matome situaciją, kada pasikeičia silpnas ir stipri pusės. Ir vėl paskutinis žaidėjas yra dvilypiai tokioj situacijoje. Dabar, kaip ir sakiau, anksčiau mūsų pasirinkimas prie dvilypės situacijos pirmiausia apsaugo 3 sekundžių zoną. Ir jo pasirinkimas teisingas. Šitaip mes norim atakuoti iš krašto į vidurį gana stipriai. Kada kamuolys pervedamas į kitą pusę, žaidėjas turi truputį daugiau į vidurį padėti šitą. Čia, kaip kalbėjom, situacija, kada iš vidaus į šoną ir prie ragų dar. Grįžk biškį atgal, Benai. Pirmiausia, mūsų žaidėjas visą laiką turi prie šitos situacijos eiti per viršų ir čia būti silpna pagalba. Mes turim 2 žaidėjus silpnoj pusėj, kur galima gerai surotuoti. Bet mes darom klaidas. Mūsų didelis atakuoja, mūsų mažas bando eiti per apačią, laiko per didelį atstumą. Iš karto mes turim blogą situaciją. Su Jonu žaidžiame, mes sakėme, iš krašto į vidurį mes turim stipriai užatakuoti. Jie 3 įsidėstė teisingai, 4 vidury, bet jam labai sunku grįžti, nes vėl, kada pakeičiama stipriai ir silpna pusės, čia gaunasi vienas pasas ir vienas žaidėjas, matot. Galbūt šitas žaidėjas turėtų biškį stovėti aukščiau dar. Bet jis vis tiek spėja, bet paskutiniam yra per sunku jau. Mes, kaip sakėm, iš krašto į vidų mes turim stipriai užatakuoti. Biškį grįžk. Tuo labiau, kad čia yra 4 pozicijos žaidėjas. Arba įsikeisti ant perimetro. Aišku, Lavrinovičius reaguoja visą situaciją, kas vyksta. Jis nori bambinti. Bet prie rotacijos jis vėluoja labai stipriai. Nes bijodamas metimo iš čia, jis baudoja. Nu, kada stipriai užatakuojam ir nuvarom žaidėją kuo toliau nuo 3 taškų linijos, mums patiems yra žymiai lengviau susiginti. provided, and if you manage to push the offensive guard with the ball as high as in this example, you really buy a lot of time for everyone to retract to their defensive assignment. Ten tik tai buvo bloga paskutinė close-out gynyba, kada mes akcentuojam, kad mes negalim žaidėjo leisti vidurį, mes turim ant close-outo nukreipinėti galinę liniją. Silpna pagalba. Dabar, kaip ir minėjau, yra komandų, su kuriamis mes žaidžiam silpną pagalbą, su Jonu norim kai kuriuose momentuose žaisti silpną pagalbą, ne visuose aišku. Čia vienas iš pavyzdžių silpnos pagalbos su gera rotacija. Kaip jau sakau, prie šitų situacijų su Jonu mes prie ragų, matote, du dideli, mes irgi dažnai žaidžiam silpną pagalbą. Čia geras pačio pastebėjimas, negalima prie silpnos pagalbos visą laiką per apačią eiti, jeigu vieną kartą praėjau, kitą kartą būk geras, eik per viršų, nes gausi metimą, vis tiek užtvaros juda. Štai jo silpna pagalba, kiti įsidėstė krūvoje. Dabar Linas neįskaito, kad tai yra silpna pagalba, galbūt kažkiek net per daug vidurį. Labai pasyvų šitas žaidėjas, per daug atsilikęs. Aišku, jis jau turi čia pabambinti, kaip sakant, prie silpnos pagalbos, bet mes... Bet šitas žaidėjas padaro klaidą, jis eina visiškai bereikalai pagalba. Užtenka jau jo prie silpnos pagalbos šičia. Dabar, kai visi sulenda į 3 sekundžių zoną, lauk laisvo tritaškio metimo. Matėte vėl silpną pagalbą. Kalnėtis žymiai geresnis prie išėjimo iš po užtvaros ir mes suvedame situaciją tokią, kokią norėjom, vienas prieš vieną, kur Javtokas yra pakankamai stiprus apsiginti. Vėl buvo padaryta krūva, gal kažkiek tai automatiškai reaguoja, kad padėti. Dabar svarbiausia nepraleisti vidurį. Čia vėlgi buvo silpna pagalba ir specialus atsitraukimas, buvo skautinimas, kad ketvirtos pozicijos metikas nėra geras. pitch is not a... No. Boris. Boris Dio is there. He's not a great shooter. He can hit, but he's not a great shooter. Therefore, four, really more concerned about the playmaker and only after releasing the ball, which is the preferred defense there, to retract to the format and give, rather give up a three-pointer than the ball in Parker's hands. Nu ir leidimas į galą. Tam, kad žaisti šitą gynybą, didelis turi turėti laiko. Kadangi mes kautinam, jie žaidžia Diamond'ą ir mes pasiruošę. Dabar gynėjas atsako už šitą prasiveržimą, didelis atsako už šitą prasiveržimą. What player they're playing and how they need to be on defense. So therefore, when the ball is on that 45, the guard is completely concerned only about the middle drive. Baseline drive is responsibility of the big man. Ir dabar grįžtam prie savo žaidėjo. Dabar eina iš krašto, čia jau Kalnėtis nėra teisingas, jis arba per apačią turėtų užeiti gerai, arba jam neleisti grįžti atgal. Here you can see, as in the first case, the screen was coming from the paint, so therefore the defense was applied to go to the forced baseline. The second time, the screen on this pass, as you can see here, the screen is coming from the high. Nes Lavrinovičius niekada nesuspės iš pagalbos čia bėgti ir užatakuoti stipriai. It is completely impossible for, in the first case, where the big man is concerned about the drive, stop the drive, needs to go back and give a hard hedge, therefore different defenses on the second pick and roll. Šiuo atveju gerai Kleiza įskaitė gynybą ir susikeitė, bet šiaip mes čia padarėm klaidą. Recognize the situation and defense was good, but the guard going over the screen made a mistake. He, for the scouting report, he needed to go under the pick and roll here, but because of the format, defense stopped. Vėl didelis duoda signalą, jis turi laiko, jis pasiruošęs ant to kelio. Dabar mes kautiname, kas šitas žaidėjas. Ar jis yra metikas ar ne. Jeigu metikas, mes turim daryti pilną rotaciją. Vėl tą patį situaciją ir mes leidžiam į galą. Dvi užtvaras aukštai arba ragai vadinami. Silpna pagalba, gynėjas eina per viršų. Pilna rotacija. Mes bijome, keičiamės. Dabar Mantas laukia, kad didelis eis prieš jį centruoti, jau pasiruošęs atsimušinėti. Keičiamės didelį su dideliu. Gerai įskaityta situacija ir neturim problemų. He recognizes that the center will probably go to the post to post up, so he's already anticipating that, and the big man switches back to the big man. It's a good show of great anticipation ahead of time, knowing how to... Trepata. Dar paskutinę situaciją parodysim, ką rodžiau su dvigubinimu, kada atakuoja mūsų didelį žaidėją. One more situation will be shown. The examples that we discussed here on the court where the big man is really attacked with the dribble. Pick and rollas, išsikeitėm. Ir dabar jie atakuoja vienas prieš vieną jį. Štai mūsų ateina žaidėjas, kuris paruoštas scouting reporto, mes dvigubiname ir darom pilną rotaciją. Great example, you see the big man is, the switch happened and you see the guard on the weak side, he recognizes what's happening. He gives a signal to everybody, quickly goes to double team, at which time the player picks up to make a pass, which buys the time for everyone to retract to their players. One more similar situation. Ypatingai, kada nedaug laiko lieka, vėl mes keičiamės, mes bijom tritaškio. Don't want to give up a three-point line, they switch, guard comes, doubles, everyone try to go back to their players. Vėl gerai gynyba. Pas mane būtų viskas, jeigu yra klausimų.